Sveiki visi, su jumis Darius ir sponsorius. Šiandien mes susirinkome gelbėti mano CPU. Viskas 102 laipsnį. Per paraitą renginį Minecrafting Gigafactory pastebėjome, kad mano CPU užkyla iki kritinės ribos, tai beveik lydymosi temperatūros. Ir reikia staigių darbų tai sutvarkyti, tai reikia išvalyti kompiuterį, pakeisti termopastą ir kai kas dar buvo sugalvota, ką jums sponsorius pasakys. Taigi iš tikro negalima nieko daryti su savo kompiuteriu, esant tokiai temperatūrai, 100 laipsnių, tai čia su tokia temperatūra jūsų visos dalys, ne tik procesorius, bet ir motininės plokštės bus sugadintos su laiku, o tai ganėtinai greitai vyks. Tai mes nusprendėm, tai yra aš nusprendėm savo channelį streamą padaryti donation goalą, surinkti dariukui ant naujo CPU coolerio ir... Aušintuvą, lietuviškai. Ir mes, mums tai pavyko padaryti, mes nusipirkom savo štai tokį cooler master hyper 2000. Ir mes nusprendėm nusipirkti štai tokį cooler master hyper 212 coolerį, kuris yra iš tikro labai populiarus rinkoje, kurį naudoju aš pats, siūliau irgi savo draugams, jie labai irgi džiaugiasi šito produktu ir mes padarysim mažą review šito produkto, kad ir jums būtų aiškiau, gal kažkam ir įdomu bus. Ir dar kartą norėčiau visiems padėkoti, kurie prisidėjo prie tokios idėjos, nes aš pas iš tikro nesitikėjau tokio jūsų aktyvumo ir iš tikro tai buvo labai malonus surprizas ir man ir dariukai. Tai va. Taigi, čia yra Cooler Master 212 Evo. Ir pažiūrėsim, kas čia per daiktas, kas eina į komplektaciją ir kokio tipo procesoriams jisai tinka. Tai va. Pirmas dalykas, į kurį turėtumėt atsižvelgti pirkdami panašaus tipo coolerį, tai į savo procesorių. Tokie kūderiai dažniausiai tinka visiems naujos kartos procesoriams, tai visiems į 5, į 7, į 3 procesoriams Intel ir taipogi visiems paskutinės kartos AMD procesoriams. Vienintelis dalykas, kurį, sakykime, turi atkreipti dėmesį, tai kūderio matmenys, kad jisai tikrai dilbtų jūsų dėžę. Dažniausiai yra matmenys surašyti ant pačio coolerio dėžės, ir internete galima tai tokią informaciją rasti, ir taipogi jūsų dėžės informaciją irgi matmenys galite rasti internete, jūsų kompiuterį kažkokias. Tai va, tai su coolerio sudėtis tai ganėtinai paprasta, štai pats cooleris, jisai atrodo labai gigantiškas palyginus, bet galite neišsigąsti. Ir štai tokia dėžutė papildomai. Joje, man atrodo, mes rasime termopastą ir šiaip papildomas tvirtinimo dalis, taip. Tai yra tvirtintuvas prie procesoriaus. Ir, aišku, keletą varžtų, termopastą iš Cooler Masters pakeisti ir dar tokie papildomi tvirtinimo elementai. Pats cooleris atrodo štai kaip. Jisai tvirtinamas yra šonu ir visų procesorius, tai va taip pat. Ir, sakykime, iš dėžės jisai matosi va taip šonu. Cooleris iš tikrųjų atrodo labai, nežinau, įspūdingai atrodo dalis, kad iš kažkas iš ateities. Kas, aišku, pridės jūsų kompiuteriniai dėžės stiliaus biškai. Štai tvirtinimas prie procesorius. Štai, sponsorius dabar ką tik įsijungė GTA, grinai, ką tik. Štai jis dabar žaidžia. Mes turėjome 70 laipsnių CPU, dabar mes turime jau 93 laipsnių. Ir štai yra temperatūra, kokią pasiekėm, jau grinai, prieš 10 sekundžių buvo 80 laipsnių, yra 95. 95, 7, 6 ir vis kyla, ne, aušina. Ir jau 98, aišku, toks dalykas, kaip temperatūros keitimas, labai stipriai paveiks jūsų procesą
darbingumą ir jisai pradės stabdyti jūsų žaidimas, pradės laginti. Viskas, 102 laipsnį. Gerai, jau dabar supratote, kur yra bėda. Tai va, dabar ką tik prebivinom, dabar tvarkysime pačią kompo dėžę. Šitą. Pakeisim termo pastą ir užinstaliuosim šitą kodėlį. Pačios dėžės atidarimas. Šitą galą. Situacija tokia, kad čia tiek ir vaizdo korta dar yra labai purvina. Priartinu aš. Tai valyti yra ką? Įjunk, galbūt gali siurblį jungti. No. Eina savo žiūri, gerai nusivalo. Tai va, dabar išvalėm truputėlį procesorių, nuėmėm seną kūlerį. Jisai atrodo labai apdulkės. Jo, jis atrodo apdulkės ir jo. Tai va, ir štai čia buvo capų vieta. Biškai pavalysim dulkes. Jo, dar čia pavalysim dulkes. Tai va. Ir dabar dar Nvidia vaizdo kortą, tai ją ką tik pravalėm irgi, nes ir naujo kūlerio uždėjo. Kūlerio. Termopastas nuo jos užtepėm, tai dabar reikia, va matot, tai va, tai va. Reikia uždėti dabar ant šitos vietos, kad pereitų temperatūrą. Tai va, dedam. Štai jau vyksta paskutinės konstravimo, paskutiniai etapai šitie. Štai jau kūleris yra lyg ir primontuotas ten į patį galą. Cooler Master. Ką tik uždėjom termopastą, pasižiūrėjom čia instrukcijų, taip pat per kompą truputį pasižiūrėjom, kaip čia reikia daryti. Tai va šitą, va, aš tau padariau. Ne, gerai. Va, reikia prisukti dar. Labai gerai, labai gerai. Jo, jau beveik baiginėjom. Dabar pridėsim vaizdo plokštę. Pridėsime šitą patį dabar dar aušintuvą. Dabar čia tas pats didysis radiatorius prisivaro. Ir viskas, tada bus laidų pridėjimas ir paleisime šį žvėrį į veiksmą. Gerai, dabar yra pats galutinis dalykas, tai ar mano dėžės dangtis užsidarys. Nes kai žiūrėjome, tai mano dėžė sako, kad kiek ten telpa maksimum didžiausias kūleris? 158. 158 mm pats didžiausias kūleris, kuris gali būti dėtas. Kurį mes dabar dedam, jis yra 159, tai yra 1 mm draugiau. Ir mėginam žiūrėti. Moment of truth. Easy! Yra! Geras. Taip, žmonės, žiūrėkite, dėka to, kad ant keiso yra toks iškilimas vat, ir matosi, kad tai specialiai padaryta būtent galva tai ir aušinimo ar kažkas tokio, būtent dėl to iškilimo papildomi milimetrai telpa ir kuleris dar turi ten 1-2 milimetrus vietos, tai labai gerai pasiseka. Ir eisime testuoti dabar temperatūra tik įjungus ir pajungus maksimalią apkrovą kompiuterio. Tai tikriausiai pajungsime mes live streamą, kuris naudos kažkur jau 20% CPU. Ir taip pat pajungsime kokį GTA 5 ir reikės pasimti kokią greitą mašiną ir važinėti, nes tada dar greitai apkrauna žemėlapį ir CPU turi darbo tikrai daug. Tai tikriausiai taip ir ištestuosim. Bet aišku, pirmą reikia pasižiūrėti, ar apskritai kūleris įsijungs, nes jeigu neįsijungs kūleris ir mes testuosim, tai ne tik iškeps kompas, bet tikriausiai ir mes iškepsime. Žmonės, žinokit, jeigu mes tai padarysim, viską teisingai, tai ir jūs tai galite padaryti, nes mes tai pirmą kartą gyvenime darom. Mes tiek, kad nemontavom jokių detalių ir jokių kūlerių, nekeitėm jokių termopastų.
pamiršau išvalyti pagrindinį kulerį. Tik dabar pamačiau. Taip visas dulkimą išsitraukti. Na kągi, štai mes ir sumontavome viską. Ir dabar sponsoriui beliko apačioje įjungti pralgintuvą. Štai va čia. Štai, užsidegė lempos. Ir ar tu pasiruošęs? Spausk mygtuką kairį, bet ten kairinis. Čia? Ja. Ir aš matau, kaip kulėris sukas. Rimtais? Ja. Wow. Taip ir jis sukas ir viskas gerai, žiūrėsim. Pala, tyliai dabar? Vau, aš nesudaro. Jis, power down and connect to PCI power. Pamiršau prijungti vaizdo kortą. Eik tu, na. Tai va, antras bandymas. Antras bandymas, tikėkime, mes dabar viskas paimtų. Ja. Dirba? Taip, viskas dirba. Tai va, dabar realiai kompas įsijungia, tai mums belieka tik tais testuoti visą... Jo, tai dabar paleisim streamą ir kokį GTA 5 testavimai. Jo, tikėkime, kad viską teisingai padarėm, bus rezultatas, nes jeigu nebus, tai visi panikuosim ir Dance Games pavysim čiatę. Jip. Tai va, paleidome kompą, paleidome GTA, paleidome live streamą ir dabar yra... 30-40 laipsnių apytiksliai. Jo, 39-40. Jau tokiu momentu mums būtų pakilę apie 90 laipsnių. Aš žiūri džiugiuosi. Ta prasme, aš tikėjus biškiai didesni rezultatai, čia per geri. Tai. Per geri rezultatai. Tai va, Twitch chatas atsigauna, labas YouTube. Gerai, ir kokia temperatūra? Ir va, žiūrėkit, mes tikrai jau būtume pasiekę 100 laipsnių. 105 laipsnių. Ir dabar temperatūra yra net mažiau negu vidurkis, pavyzdžiui, mano kompo. Ir yra 40-50 laipsnių, čia yra šiauriai gerai. Aš tokiu metu streamindamas su tokiu pačiu kuleriu išgaunu apie 60-70. Čia gali būti dėl to, kad pastą jau galima keisti, reikėtų ir panašiai, tai va. Tai... Tai ir mane galite pamatyti. Taip. Štai va dabar vien streamas naudoja 22% CPU. Tai galite suprasti, kad jau turėt 47, net nepakilo iki 50, tai yra tiesiog žiauriai geras ženklas. Net jeigu būtų apie sakau, man, jo, čia žiauriai gerai, labai gerai. Tai va, reiškia, mums pavyko. Tai, mes išsprendėm problemas. Tai sponsorijau. Sponsorius, karočia, problemų sprendikas. Jeigu ką ištinka jūs problemas, skambinkit sponsoriui. Ir rusiškas remontas jau garantuotas kartas. O, čia jūs gaunu sponsorius. Tai va, kebra. Gerai, viskas veikia. Aš nesitikėjau, kad taip sklandžiai, bet pas mus kažkaip mes visi visą nesitikim kažkaip sklandžiai, kai kažkas planuojam ir vis pavyksta. Yeah. Tai dar kartą įrodo, kad paprastas žmogus gali savo pasikeisti kažkokią detalę, nebijodamas. Tiesiog, aišku, nereikia kažko sulaužti, o kai atsargiai pagal instrukciją viską padaryti. Tai va, viskas veikia. Super. Cepau, išgelbėtas!